Sveiki visi, pirmiausiai, šį kartą tęsime darbą su Kawasaki Z800, nebežinau, kuri čia jau dalis, bet, kaip sakoma, pabandysiu čia palikti špargalkės buvusių prieš tai, bent jau trijų, tai garantuoju. Nu, reišku, mes tęsime darbus ten, kur pabaigėm aną kartą. Pakeitėm ir tą plastikėlį, vat šito vat, žymiai dailiau atrodo, nebedažytas. Aišku, vienintelis trūkumas liko tas radiatorius, nu bet... Jisai, aišku, anksčiau ir vėliau, kad nors pradės varvėti, nu, bet kokiu atveju teks pakeisti. Bėda kol kas tik tai viena, kad kiniečiai negamina. Gamina kažkokius tai ranka virintus, reiškia, kurie negražiai atrodo, reiškia, ir šiaip. Aišku, iš bėdos galima, bet naudotų kol kas nepasitaikė. Per visą tą laiką nei šitam motociklui, nei darbas. Nei kita motociklui, reiškia, nepasitaikė nei vieną naudotą per pusę metų turbūt kiek ieškau, reiškia, tų detalių. Tai, nu, ką padarysi, yra kaip yra, kol kas lieka viskas taip. Tai gerai, tai toliau tada, reiškia, sankabos trosą ir praktiškai galima visą kitą reikalą surinkti, ten jau daugiau nėra ką daryti. Tik priekį plastikėlį tą liks sutvarkyti, reiškia, ir viskas tai. Liuks, aš jau labai džiaugiuosi, kad vat detalės, viskas čia į pabaigą. Taigi visi žinom tą variantą, kai nori kaip geriau, o išeina kaip visada. Tai su sankabos trosu, aišku, viskas tvarkoj. Čia, kaip sakoma, svarbiausia yra tik tai tinkamai atreguliuoti, kad rankenėlės būtų tarpelis be suveikimo. Kad ta kojelė pastoviai nesiremtų į sankabos ten tą ašelę, kur jau ją, žodžiu, ir tenais jungia, išjungia, sujungia, atspaudžia, suspaudžia. Kaip nori tai vadinkit, man tinka bet kuris variantas. Tai va, o dabar grįžtant prie to dalyko, kur kai nori kaip geriau, o išeina kaip visada. Nu, aš čia, kaip sakoma, dedu, žiūriu, kad kažkaip čia tie posūkiai nelabai yra kur įdėt paskui, žiūriu, kad čia tos skylės išgręžtos. Nu, tipo, jų čia neturi būti, reiškia. Tada pradedu žiūrėti schemas, žiūriu, kad čia dar plasmasėlis eina, ant kurio užsideda posūkiai. Tai nėra dar ir to plasmasėlio. Nebežinau, karočiu. Taip atrodo, nu va, stengiasi, darai, nu, kad taip viską jau gražiai, tvarkingai ir teisingai, reiškia, taip kaip reiktų padaryti, kad nebūtų jokių jau, reiškia, nesąmonių, o čia pisšlapių skudurų per veidą, reiškia, turėk antanai, dar trūksta šūdų kažkokių, tai reiškia. Tai čia dar ne viskas, aišku, tie posūkiai netinka į tas vietas, nes ten yra plasmasės, nu, karoš, dar žodžiu, nesąmonė. Nežinau, ką daryti, žodžiu, bet kokį atveju galvosim, truputėlį vėliau, dabar pirmiausia reikia susirinkti uodegą padaryti. Ne, tai pirmiausia darau uodegą, kad jau paskui neliktų kažkokių ten klaustukų. Na ką, brangiai, kol mes savo norų ir sveikų protų sutinkam mokėti už šūdą, tai patikėkime manim, visi tik šūdą ir gamins, ir jum pardavinės, ir sakys, kad tai yra fantastika. Nu, žodžiu, kaip būtų su ta uodega, prasirdžiau. Čia yra, reiškia, nu, nėra originalios uodegos, originali beje turėtų būti kažkokia, tai vat panaši į van štai tokią, vat, reiškia. Nu, sakykime, jeigu žmogus pats savo norų sutinka, kad jam taškyto nugaros smėlį ir vandenį, tai tiudė, aš tik tai už. O jau tokio šūlo aš jau seniai nebuvau matęs. Nu, tai kaip galima pagaminti daiktą, kuris, kaip čia pasakyt, nu, ta prasme, šitas rėmelis yra pritaikytas įsidėti būtent vat į tą vat vietą, kuri čia yra išlieta. Skylės, kaip matau, yra išgręžtos, nu, čia, kur ir yra išgręžtos, reiškia, ir sakykim. Ta prasme, čia, bet tai jis niekur nesilaiko daugiau. Visas šitas daiktas prisisuka tik tai, vat, nu, per tokias prastavkes, aišku. Tai prie viršaus, žodžiu, biškiai techniniai nesklandumai. Kaip sakoma, reiškia, tai va, tai vieną numerio svorio visas tas reikalas jau lūžta. Ta prasme, jis, čia jis jau visas yra suskylęs. Aš, nesuvokiu, ta prasme, tai aišku, aš galiu ir klysti, ta prasme, nu, aš nepirkau, negaminau ir neįsivizduoju, kokios komplektacijos ateitas dalykas, reiškia, kitas dalykas gali būti, kad kažkas praleido kelis žingsnius, reiškia, samontavimo, ir dabar elementariai trūksta keletos detalių, kurios čia turėtų dar būti, o jų nėra, nežinau,
su mane tokie dalykai. Realiai tai nėra kaip normaliai pritvirtinti to numerio laikiklio, dėl to, kad yra tik tai du tvirtinimo taškai, kurie tvirtinasi prie tvirtos vietos. Ir tą dalyką, kad pritvirtinti, reiktų pritvirtinti visose keturiuose taškuose. Vienas, du, trys, keturi. Bet, kaip čia pasakyti, reikia labai dirbti, reikia padaryti kažkokį tai geležį papildomą, kurie paplonin šitą, kad šitas per daug neprisispaustų, reiškia, kad jo nesulaužytų, tada jį uždėti čia ir šitą jau daiktą prisukti prie to geležies per plasmasę. Nu, kažkokie tai yra... Aš... Ta prasme, nesuvokiu vat, šito vat, balto blino, kuris buvo čianais iš galo, reiškia, labai jis čia padaro kažkokį tai dizainą. Nu gal, aišku, žinot, kaip čia pasakyti, dėl skonio gi, nu, nesiginčiama, ne? Kaip būtų kiekvienam savo, reiškia, tai jeigu manęs paprašė šitą dalyką suremontuot, aš jį laisvai padarysiu, mokat gi vis tiek už valandą, aš gi, kaip sakoma, nesvarbu ką daryti, galiu įdomės kas, kad mokėkit tinkamai. Na gerai, tai šitą reikalą mes tvarkysime tokiu būdu, paimsime kokį nors geležį, šituos reikės per pusę susiplonint, nupjauti ties šitą vietą lygiai, įdėti geležį, kad jis eitų lygiai su šituo reikalu. Va taip. Tada reiškia, ką mes padarysime. Prisuksime pirmiausia visą tą reikalą. Ne. Jo, nežinau. Nežinau, kaip čia man teisingai padaryti, kad šitas visas dalykas veiktų. Nu žodžiu, kažką padarysime su geležim, kad laikytųsi keturiuose tvirtinimo taškuose ir tavo dega jau, kaip sakoma, tas numeris bent jau nekabėtų tiesiant plasmasę, to būtų kažkokia tai bent jau būdu prisuktas prie, nu, uodegos rėmo, reiškia, ar kaip nors. Kažkas tikrai pavyks, aš šito net nebijau. Iš popieriaus, truputėlį iš metalo, tada galima biškį pavirinti ir visas tas reikalas pasidaro toksai, koksai ir norėtųsi, kad būtų. Nu, bent jau teoriškai. Taip, kaip čia dabar, kad neiškristų. Nu va, tai žodžiu, turime tokią vat konstrukciją, kuri daugiau mažiau, reiškia, primena, nu, panašų reikalą į tą, kas yra sugalvota iš gamyklos. Gal tik ne taip, nu, kaip čia pasakyti, paprastai viskas padaryta, bet bent jau arti tiesos, tai tikrai yra to, kas yra iš nu, būna iš gamyklos, reiškia. Tai vat. Čia reikia tik tai dar šitos dalykus sulipdyti atgal. Nu, čia jie tokie, kaip sakoma, prastavkės, tai taip panklyvo tiesiog ir viskas. O šitą reikalą mes turim va tokią, vat. Dabar viršutinė dalis atsirėmė. Į, nu, įsistato va šitas dvi viršutinės skylės. Yra viskas padaryta, kad atitiktų kampas, kad tilptų telpa ir tos veržlės įdėti ten, kad atrama būtų viską prisisuka. Aišku, varžtus reikės ant klyvų, kad nepabėgtų. Ir produktas beveik gatavas, beliko tik tai prisisukti viską jau galutinai. Tada ką reikia? Tada reikės prisidėti šitą daiktą, išsigręžti dar kelias skylės. Atsižymėti. Ir viso. Gatava. 2,5 valandos, va tik iš šio momento. Tai dar turbūt kokią gerą valandą reikės pasikrapštyti prie to reikalo ir bus gatava. Tai aš nežinau iš tikrųjų. Mano manimu, tai būtų paprasčiau ir daug, nu, greičiau visą tą dalyką padaryti. Nupirkus tiesiog elementariai tinkamą uodegą, kuri yra pritaikyta šitam motociklui. Ir kaina realiai, ko gero, būtų labai labai panaši. Gerai, kaip bebūtų, reiškia, visas šitas reikalas išsisprendė. Labai laiku atsikvošėjau, nesudegint padangos, reiškia, nu, nepradegint padangos bevirinant, reiškia, kol reikėjo prisikabintas geležėlius. Tai va, tai žodžiu, tokios tokelės iš to reikalų. Nu ir ką, ir toliau, ko gero, pabaigėm šitą daiktą, uždedam numerį, viską, kas priklauso būt prie šito daikto. Ir sudėt, ko gero, reikės tą motociklą, bent jau galinę dalį. Priekį vis dar trūksta
Nu kaip vis dar trūksta, jos ir trūko ir anksčiau šoninės plastmasės, tos vienos normalios, taip pat trūksta dar posūkių tokių auselių, kurių čia nais nebuvo. Ir buvo išgręžtos tiesiog elementariai skylės plastikė, reiškia, nu, šone. Nežinau, man ranka nekyla gręžt, reiškia, skylių. Tai užsakiau tas papildomas plastikėlius. Nu ir kai bus, tai sudėsim, o kol kas tai surinkinėjom visą kitą reikalą. Nu, gražiai, tvarkingai, reikės daryti pravalytą motociklą, aišku, būtinai. Nuo dirbtuvių dulkių, nors jų čia, sakykim, sąlyginai ir nedaug, bet reiškia, vis tiek apsineša. Tai kartais aš nu, ne viską suprantu, tiesiog man elementariai gal trūksta ar žinių, ar gal kokią enciklopediją perskaityti, ar gal reiktų paprekiauti motociklais, va gal tada suprasčiau, arba įsisukti kokį perikupų ratą, reiškia gal man jie paaiškintų, neįsivaizduoju, bet nu aišku, aš negaliu čia teikti, kad čia jau tie perikupai tokie jau blogi, kaip sakoma visi, reiškia ir nu, jiem nieko nedaryti, tik pagalius miškį rankėt. Bet, nu, sakykime, aš niekaip netelpo man sėdynė, nu, lieka tarpas, reiškia, ir viskas, negaliu suprasti, kas darosi. Pradedu žiūrėti, žiūriu, kad čia jau gerokai nutrinta, o tai reiškia, kad per tuos tris paspaudimus ar keturis, kur aš čia bandžiau uždėti, reiškia, ją prispausti į savo vietą, nu, negalėjau aš tiek nutrinti. Nu, ir aišku, aš tada pradedu krapštyti, gilintis, reiškia, kam čia reikalas, reiškia, ir visą kitą. Žiūriu, kad akumuliatorius negerai įdėtas. Akumuliatorius įdėtas buvo vat štai taip vat, kas labai gerai matosi, nu suprantat ką turiu minty, matosi labai gerai pagal sėdynę. Nu. Ta prasme visi kiti, kurie anksčiau iki šiol, iki manęs dėjo sėdynę, reiškia nesuprato, kad jisai apirstas. Nu gali būt, gal aš čia vienas toks, sakykim, neišmanėlis, reiškia, ne, bet... Kaip taip galima, ką? Ta prasme, aš negaliu suvokti, ten netgi specialus yra padarytas, reiškia, šitas plasmasiukas, kad kai tu paguldai akumuliatorių, jis įsiremtų, nečiau žinėtų niekur, įsiremtų vat į šitą vietą. Išpjovimas akumuliatorių yra, kad neslidinėtų, kad tu jo nesukeistum kitą pusę, nes tau kitaip sėdynė netilps. Negali būti, jeigu netelpa sėdynė, tai galbūt akumuliatorius neteisingai stovi. Va, kur čia šuo pakastas, niekaip negalėjau suprasti to dalyko iki šiol, kažkokia fantastika, tiesiog nušvito man gyvenimas dabar visom spalvom pasaulio. Nu, ta prasme, rimtai, tai jeigu jūs surinkinėjat motociklą iš snarglių, gerai, aš kitaip pasakysiu, atsisukit brangiai vat šito multiko, tikėtina pirmąją dalį ir pasižiūrėkit, kaip tas motociklas atrodė, nu, iš pat pradžių. Jau iš tikrųjų buvo galima pasakyti, kad jis toksai chujovas. Žodžiu, mintis kokia. Galit atsisukti, galit neatsisukti, kaip norit, reiškia, bet mintis yra kokia, kad tie saldainiukai, kurie iš išorės saldainiukai, ne. Ten tikriausiai kakutis į karvutės, popierėlis suviniotas. Brangiai, motociklas 5 metų senumos. Tai strida negali būti nedaužtas. Jeigu netikit ir jūs abejojate to dalyku, tai palyginkit kainas Lietuvoje, Vokietijoje, Italijoje, Ispanijoje, Prancūzijoje ar dar kur nors motociklų su mažom ridom. Būtent pasirinkit mažas ridas, būtent nuo ridos priklauso motociklo kaina tenais. Ta prasme, aš negaliu sakyti, kad ir ten nehaltūrina, bet kažkaip tai taip viskas man, nu, ta prasme, kuo toliau, tuo labiau man gaila tų žmonių, kurie jis važinėja, juos perka, leidžia pinigus ir paskui dar kiša pinigų, reiškia, kad jis būtų tvarkingas ir ta prasme, nu, aš suprantu, kad tų pinigų nėra ir lengviau yra išleisti pinigus po truputėlį, o ne viską iš karto, bet galbūt galima tada pasiskolint ir dalim sumokėti, tai bus lygiai tas pats, kai jūs kišit pinigus į tą motociklą, reiškia, kas kiekvieną pavažiavimą, reiškia, vis kažkokia nauja bėda, reiškia, o tai gal tada naują paimt, truputį pasiskolint ir išmokėt tą pačią pinigų sumą, reiškia, kur sukišėti remontą.
Nu, aišku, ne visi pas mus nori ir sutinka tvarkingais motociklas važinėti, čia aišku jau kita problema. Jeigu mes galim važinėti su mašinom lavonais, tai motociklai mums... Pukui, taigi, motociklas, kas čia Tai tiesa, per visą šitą sumaištį su akumuliatorium pamiršau parodyti jums, kaip išėjo galinis šitas plastikas. Plastikas, tiksliau rėmelis. Rėmelį darim, ne plastiką. Nu tai vat, tai išėjo tokia vat detalė, kuri visiškai nebėklyba ir nebejuda, nebesibaladuoja, niekur nesusigadina. Gaila, kad tik čia apsigadinė dėl to, kad nu, šūdą rankį montavo tą visą reikalą, bet nu ką padarysi. Tokiam pasaulyje gyvenam, kur be šudarankių nežinosim, kurie geri. Galai tik, kad tų šudarankių biški daugiau negu normalių, bet vėlgi, kaip yra, taip yra, mes čia labai stipriai nesiskundžiam. Aš bent jau darbą turiu. Tai va, gerai, tai šitas reikalas va taip ir atrodo. Viskas gražiai susimontavo, tenais susukom naują varžtelį, du varžteliai čia. Čia viskas prisukta, reiškia, suklijuota iš apačios, reiškia, žodžiu, prie uodegos, prie rėmo pačio, tai jau tikrai niekur nebedings. Nu, labai tikiuosi, kad numerių žmogus nepamės. Šį kartą pabaiga. Nebežinau net, kurią mes čia dalį pabaigėm šį kartą, bet, kaip sakoma, pratęsim labai tikėtina, kad kitą savaitę. Jeigu ką, tai subscribe justelė, varpelį šalia. Nu, turint mintį, jeigu jums patiko ir nori daugiau. Mes retkarčiais būname Instagram'e, taigi galit mūsų paieškoti ir tenais. Nu ir aišku, geras, blogas, protingas ir neprotingas mintis reiktų rašyti apačioje komentaruose. Niekur toli eiti nereikia. Šį kartą tiek, brangiai. Iki.